Sveiki, kai man buvo 4 metukai, pūsdama žvakutės ant torto, panorėjau mažą šuniuką. Ėjo metai ir 5 gimtadienio proga mano svajonė įsipildė. Į mūsų šeimą atkeliavo mažytė, delno dydžio jorkšyro veislio šunytė. Pavadinau ją Aja. Nebereikalo sakoma, kad augintinis ir šeimininkas neretai supanašėja. Aja, kaip ir aš, yra labai užsispyrusi, na šiek tiek pavydi. Nors namuose gyvena ir katinas, tačiau Aja padarys viską, kad atkreiptų visų namiškių dėmesį tik į save. Kad ir kaip keistai skambėtų, bet Aja labai mėgsta pažiūrėti televizorių. Jeigu turiu atlikti namų darbus prie kompiuterio, tai Aja inkš tol, kol nebus pakelta ir pasodinta greta. Ji kaip tikras darbų vykdytojas turi viską matyti, tas pats ir su telefonais. Su katinu Ryžiku draugauja panašiai kaip ir mes su sese. Nebūna nei dienos, kai nesipykstu, bet ir vienas be kito negali. Kiekvieną rytą ji mane kelia į mokyklą ir visada laukia sugrįžtančios iš jos. Nors turi savo guolį, tačiau kiekvieną vakarą Aja guli mano lovoje, tol kol aš užmiegu. Tada tyliai savo letenėlėmis ištipena pasesę. Aja labai mėgsta konservus ir įvairius skanikus. Tai ne šiaip šuo, tai mūsų šeimos narys.